Dešimtą kartą surengtoje solidarumo akcijoje Alytaus bėgimas kovai su vėžiu palaikyti prie Didžiosios Dailidės ežerėlio susirinko daugiau kaip 350 dalyvių. Jų laukė 2 ir 4 km distancijos bei 500 metrų ratuotas šeimininis bėgimas. Kiekvienas akcijos dalyvis buvo apdovanotas medaliu, o patiems greičiausiems įteikti specialūs apdovanojimai. Pats renginys buvo nemokamas, bet alitiškai paliko simbolinę auką Alytaus veikiančio vėžio informacijos ir paramos centro veikloms. Renginyje buvo surinkta beveik 1 000 eurų.